Sveiki visi, laba diena. Šiandien įsigijau naujus bilietus, pinigų lietus. Turiu jų 10, visus ėmėjau šėlės, nes neatsirinkinėdamas, nes noriu taip didelis kiekis, tai gal ir bus laimingi. Tai dar kol kas aš su jais nežaidžiau, tačiau Monika šiandien pabandė, dėja bilietas buvo tuščias. Negavo jokio prizo, labai gaila, bet mes turėsim dar bandymų, dar 10 bandymų ir žiūrėsim, kaip čia gausis. Tai vat, nauji bilietai, pinigų lietus, pasakykim ačiū visiems esamiem kanalų remėjom ir eime prie bilietų trinimo. Taip, tai taisyklės tokios. Viskas paprasta. Nusitrini simbolius ir žiūri, kokius turi. Jeigu, tarkim, turėčiau vaivorykštę, būtų 5 eurų, jeigu pasaga, būtų 100. Jeigu jau tokie du simboliai būtų, vėl 100. Nu, žodžiu, viskas atrodo labai paprasta. Iš žaidimo po to ir sužinosim, kaip čia kas. Gerai, tai pirmas žaidimas. Paukštis. Nežinau, iš tiesų, kaip su tokiais bilietais paprasčiau būtų, tai turbūt nusitrinsiu pirmą žaidimus ir tada žiūrėsiu laimingus simbolius. Manau, tai bus paprasčiausia. Trečias žaidimas, laumžirgis ir krabas. Man atrodo, bus taip, kad aš su šito bilietu laimėsiu viską. Jeigu čia bus euras ir čia bus euras, aš laimiu viską. Jau čia savaime aišku. Va, čia euras ir čia euras. Šitas bilietas bus pilnas. Vat pamatysit. Tai. Bus pilnas. Kaip tu galvoji? Bus? Jo, aš irgi taip galvoju. Gal aš klystu. Bet dažniausiai tokie bilietaigi nebūna, kad čia visi susienodo sumas. Nu, tai pradėkim žiūrėti. Lomžirgis. Papačia rutulys. Tai čia rutulys. Čia lomžirgis. Gerai, einam toliau. Vaivorykštė, jos neturim. Kriauklė, kriauklė turim čia. Taupyklė. Krabas, taip, laumžirgis ir krabas jau yra, tai vienas euras. Kas toliau? Varpas, kriauklė ir varpas irgi yra, jau 2 eurai. Žvaigždė. Nereikalinga mum. Vienaragis. Nereikia. Skėtis. Nereikia. Gal ir per gerai pagalvau, gal visgi 2 eurai ir kiti buvo tiesiog apgaulę man. Skrinė. Piniginė. Tai va, musėt, kad būsiu apsigavęs ir bus tik 2 eurai. Vėjas. Nu, bus pasaga. Pasaga. Ne, visgi neapsigavau, va. Dar euras, 3 eurai tai negali būti. Tai sekantį galiu tiesiog savaime pasakyti, kad bus menulis ir paukštis. Turim paukštį ir menulį. Taip, pirmas bilietukas mus pradžiugino. Pinigais šiek tiek nulijo. 5 eurai. Pradžia labai gera. Taip kaip ir su dviguba sėkme. Pradžia buvo nuostabi. Bet toliau nelabai. Gerai, žiūrim sekantį biletą, ką čia gero gausim. Pirmas žaidimas. Vėjas. 20 eurų būtų, jeigu vėjas būtų. Rutulys. Žaibas ir taupyklė. O gal sumų nereik trinti? Kitas tik netrinsiu. Kibiras ir laumžirgis. Menulis, skėtis, paukštis. Nu va, menulis, skėti, paukštį gal dar ir rasiu. Kitos sumos atrodo kiek per didelės. Žiūrim, ką gausim. Laimingi simboliai. Kriauklė, neturim. Žiedas, nieko. Krabas, dar nieko. Taurė.
Taurės neturim. Saturnas. Nėra tokio. Širdys. Dar nėra. Dobilas. Vis dar nėra. Lempa. O, pirmas tik matau tokią. Lempa. Gerai, kas toliau? Karūna ir deimantas. Tai neturim ne vieno. Pasaga. Nieko. O, skėtis. Nu, ar gausim menulį ir paukštį? Septynetas. O tas septynetas įdomiai atrodo. Nėra čia kokio bonuso. Nėra. O gaila. Atrodo tikrai įdomiai. Gerai. Taip, mums reikia menulio ir paukščio. Piniginė. Paukštis ir menulis. Opa. Labai gerai. Dar vienas euras. Super. Pradžia tiesiog puiki. Kaip bus toliau? Ar atsipirksite bilietai? O čia klausimas. Dar bent 4 eurus reik laimėti. Gerai. Toliau. Sekantis bilietas. Pirmas žaidimas. Ai, sakiau, sumų netrinsiu. Mano kaltė. Taip, tai žiedas. Piniginė. Krabas ir menulis. Ketvirtas žaidimas. Žvaigždė ir paukštis. Penktas žaidimas. Lempa. Karūna. Ir laumžirgis. Nu, ką mes gero gausim dabar. Laimingi simboliai. Paukštis. Taip. Nu, gaunam žvaigždį ir būsim visai patenkinti. Karūna. Nu, čia irgi geras. Toliau. Rutulys. Šito jau nereikia. Laumžirgis. O, karūna, laumžirgis jau yra. Trūksta tik tais lempos. Varpas. Nieko. Taurė. Nieko. Septynetas. Lemba, tai septynetas atrodo kaip kažkoks bonuso simbolis. Labai toks. Bet dėja. Dobilas. Vaivorykštė. Ką, mums reikia tik tais lempos šiaip. Ar kausim? Deimantas. Vėjas. Skėtis. Taupyklė. Širdis. Nu, tik du lyko, ar gausim kažką. Pasaga. Nu ir paskutinis, tebūnė lempa. Saulė. Kas čia buvo? 45, 5, 100, ai, čia jau nutrenėjau. Gerai, pirmas nesėkmingas bilietas, tikiuosi tokių nebebus. Einam toliau. Šitie man visai patinka, bilietai tokie įdomus. Taip, pirmas žaidimas, vaivorykštė. Antras žaidimas, deimantas. Trečias žaidimas, vėjas ir širdys. Ketvirtas žaidimas, menulis, žiedas. Gerai, toliau. Skrinė, taupyklė ir dobilas. Nu, žiūrim, ką gausim šį kartą. Ar nieko, ar kažką. Skėčio nėra. Toliau, taurė. Taurės irgi nėra. Laumžirgis. Nieko. Krabas. Krabas irgi nėra. Septynetas. Neturim tokio. Rutulys. Dar nieko nėra. Oho. Varpas.
Ir pasaga. Dar nieko. Pusė bilieto nieko. Dobilas. O, pirmas simbolis link trijų simbolių prizo. Karuna. Nieko. Lempa. Lempos nėra. Paukštis nereikalingas. Žaibas. Nieko. Saulė. Nieko. Vienaragis. Puikiai derėtų prie vaivorykštės, bet ne. Ir žiedas. Taip, tai menulio neturim, žiedas nieko nepakeičia. Kas čia buvo? 10, 5, 2, 21. Gal toliau aš trinsiu visgi sumas ir taip pat nešiu savo sėkmę, nes tik pradėjau netrinti ir nelaimėjau. Gerai, einam prie sekančio. Pirmas žaidimas. Žiedas. Nu, jeigu gaunam žiedą, būtų geras. Antras žaidimas. Lempa. Trečias žaidimas. Saulė. Ir žaibas. Ketvirtas žaidimas. Žvaigždė. Ir skrinė. Žvaigždė ir skrinė irgi ne pro šalį būtų. Ir penktas žaidimas. Mėnulis. Krabas. Skėtis. Nu. Realiausiu atveju lempą rasim. Geriausiu atveju žiedas. Žiūrim, ką gausim. Laimingi simboliai. Vienaragis. Skėtis. O, turim skėti. Tegu įsipildo šitas ir bus labai gerai. Deimantas. Žvaigždė. O, turim žvaigždę, dabar į skrinius. Jeigu laimėčiau 5000, tai ir perlas turbūt pasidalintų šito video. Bet kol kas neteko laimėti, tai pasidalinkite jūs. Taurė. Nereikia jos. Varpas. Ne. Kibiras. Širdis. Piniginė. Krabas. O, turim skėtį ir turim krabą. Nu, kur mėnulis. Kriauklė. Žaibas. O, saulės reikva dar. Taupyklė. Dobilas. Laumžirgis ir rutulys. Taip, tai negaunam nieko gero. Negaunam iš vis nieko. Visgi perlas šito video nepasidalins. Tai padarykit tikrai jūsų. Tai už perlą. Gerai. Sekantis bilietas. Pirmas žaidimas. Lempa. Mūsų tikslas rasti lempą. Toliau. Antras žaidimas. Dobilas. Irgi gerai būtų. Trečias žaidimas. Laumžirgis. Ir širdis. 2 eurus duotų. Nu, šitas realus. Kriauklė ir septynetas ketvirtam žaidime. Ir penktas žaidimas. Skėtis. Žvaigždė. Ir krabas. 1 euras. O, čia iš vis realu. Nu, kągi gausim. Septynetas. O, reikia kriauklės. Gausim kriauklę gal. Žvaigždė. Gerai, žvaigždė irgi. Deimantas. Žaibas. Žiedas. Vienaragis. Kibiras. Krabas. Žvaigždė, krabas. Nu, tai bus skėtis. Jeigu bus skėtis, mes reiškia nieko daugiau nelaimėsim. Varpas. Karuna.
Pasaga. Paukštis. Skrinė. Mėnulis. Na, tai kur tas skėtis? Taurė. Man reikia skėčio. Piniginė. Ir to nedavė net. Nu, tai aš dabar jau nusivyliau. Negavom net euro. Tariu tau viso gero. Einam toliau. Kas dar čia lyko? 4 bilietai. Va, dabar visi galėtų būti bent po eurą. Ir mes būsim nieko nepralaimėję. Taip, pirmas žaidimas. Piniginė. Antras žaidimas. Vienaragis. Trečias žaidimas. Deimantas. Ir taupyklė. Būtų tikrai gerai laimėti. Ketvirtas žaidimas. Laumžirgis. Ir pasaga. Būtų 20 eurų. Neblogai. Ir penktas žaidimas. Širdis. Karuna. Ir mėnulis. Už 5000 eurų. Pats tas. Gerai. Žiūrim laimingus simbolius. Paukštis. Tokio nereikia. Karuna. Karunos reikia. Dabar širdies ir mėnulio reikia. Žiedas. Kriauklė. Dobilas. Deimantas. O, taupyklė reikalinga. Lempa. Septynetas. Žvaigždė. Varpas. Kažkaip negaunam nieko. Kyberas. Rutulys. Vaivorykštė. Žaibas. Neduoda nieko. Taurė. Ir skėtis. Taip, tai bilietai. Iš pradžių nutarė parodyti, kokie jie sėkmingi. Ir iš karto susigadino. Gerai. Sekantis bilietas. Ką čia gausim? Pirmas žaidimas. Saturnas. Antras žaidimas. Piniginė. Du labai geri laimėjimai. Trečias žaidimas. Skėtis. Skrinė. Už 2 eurus. Neblogas laimėjimas. Ketvirtas žaidimas. Laumžirgis. Septynetas. Taip. Jeigu čia rasim 2 eurus, tai mes galim laimėti 5 eurus iš šito bilieto. Penktas žaidimas. Vienaragis, krabas, deimantas. 10 eurų. Nu, jeigu pasiseks, gausim 2 kokius. Iš bėdos vienas. Kaip iš tiesų. Žiūrim. Saulė. Mėnulis. Ne vieno, ne kito. Karuna. Pasaga. Dobilas. Vėjas. Kol kas nieko neturim. Kaip čia taip? Skrinė. O, nu dabar skėčio reikia. Kyberas. Paukštis. Skėtis. O, turim 2 eurus. Žvaigždė. Vaivorykštė. Kriauklė. Deimantas. Širdis. Ir vienaragis. Gerai, 2 eurai. Mums reikia dar 2 eurų ir būsim nieko nepralaimėję. Ar čia bus bent po eurą? Arba daugiau? Po kokį 5000 eurų? Svajonė lyg sveika.
Pirmas žaidimas – deimantas. Antras žaidimas – karuna. Trečias žaidimas – piniginė, krabas. Ketvirtas žaidimas – laumžirgis, saulė. Ir penktas žaidimas – žaibas, širdis ir taurė. Taip, tai visai realu laimėti šitame bilete kokius 5 eurus arba 10 eurų. 2,5, tai va tarkim, ką gausim. Laimingi simboliai. Saulė. Nu, dabar trūksta tik laumžirgio. Pasaga. Vėjas. Skėtis. Skrinė. Žaibas. Paukštis. Saturnas. Kibiras. Lempa. Na, kur laumžirgis. Kriauklė. Varpas. Taupiklė. Dobilas. Na, du tik liko. Vaivorykštė ir žvaigždė. Nu jo, papa. Nieko nedavė. Ir paskutinis šiandienos bilietas, kurios turi būti bent su 2 eurais. Kai bus, tai pamatysit. Žiūrim. Pirmas žaidimas. Pasaga. Antras žaidimas. Piniginė. Trečias žaidimas. Vienaragis ir saulė. Ketvirtas žaidimas. Saturnas ir taurė. Ir penktas žaidimas. Septynetas, deimantas, skėtis. Nu, kągi mes turim. Turbūt piniginę turėsim. Vaivorykštė. Vienaragis. O, galėtų duoti saulutę ir būtų 10 eurų. Žiedas. Taupiklė. Žaibas. Paukštis. Kibiras. Karuna. Vėjas. Dobilas. Kriauklė. Skrinė. Nu, artėjame galą, dar nieko negavom. Rutulys. Lempa. Laumžirgis ir deimantas. Tai va, nekaip čia. Neturim nieko. Piniginės irgi nedavė. Net euro pagailėjo. Tai va. Pradėjom gerai. Galima sakyti net puikiai. Bet į pabaigą tai kažkaip nekaip. Tai laimėjom 5 eurus su pačiu pirmu bilietu. Paskui laimėjom 1 eurą. Mėnulis, kėtis ir paukštis. Taip, laimėjom 1 eurą ir paskui laimėjom dar 2 eurus su skėčiu ir skrynė. Taip, jo, taip. Tai va, ką galiu pasakyti, biletai įdomus, bet noris pamatyti didelių laimėjimų. Tai va, tam kartu tiek. Didelis ačiū visiems esamiem kanalo remėjim ir labai raginu naujų žmonės prisijungti taip pat prie kanalo remimo. Visa informacija, kaip tai padaryti, video aprašyme bei komentaruose žemiau šio video. Jeigu kas neaišku, komentuokite, atrašau į kiekvieną komentarą, nebent jisai
neaiškia kalba parašytas arba kažkokia nesąmonė. Tai blogiausiu atveju vis tiek gausite tokį. Kad jau aš jums duodu tokį, jūs man duokite irgi tokį. Tai vat, tam kartui tiek. Ačiū, kad žiūrėt ir viso gero.